Kad Lietuvoje yra tokia vieta, kurioje lyg pamojus burtų lazdele akimirksniu gali sugrįžti į vaikystę, žino visi. Tai kalėdinių žaisliukų muziejus Panevėžio rajone Miežiškiuose. Praėjusiais metais mes jau pasakojome apie tai, kad čia šventinė atributika plaukė iš visos Lietuvos. Tačiau po mūsų siužeto dėmesį atkreipė ir vieni garsūs Rusijos kolekcionieriai, kurie informaciją pasidalino savo tinklalapyje ir kalėdinius žaisliukus į muziejų pradėjo siųsti žmonės jau iš viso pasaulio. Ypač draugiškus ryšius palaikom su Rusijos kolekcionieriais, kurie tiesiog buvo sužavėti, kad sugebėjome atidaryti Lietuvoje tokį muziejų. Labai mus skatino ir džiaugiasi mūsų šituo muziejumi. Deja, negalėjo atvykti per mūsų atidarymą, tai tikrai žymus ir garsus kolekcionieriai. Per juos, per jų internetinį puslapį, aišku, apie mus sužinojo plati labai auditorija, nes ir žino ir mane jau, ir mūsų muziejų tikrai pasaulyje po truputį daromės taip pat žinomi. Muziejus vos per kelis metus jau sukaupė apie 2000 vienetinių eksponatų. Kai kurie žaisliukai mena dar prezidento Antano Smetonos laikus. Žmonės ištraukė iš palėpių senas dėžutes, muziejai dovanoja ne tik sovietinių žaisliukų, bet ir kitų kalėdų eglį papuošti skirtų atributų. Po eglute pastatomų kalėdų senelių, snieguolių, karnavalinių kaukių, konfeti, girliandų, atvirukų. Pagrinde, aišku, žaisliukai yra pagaminti Rusijoje, bet yra žaislų pagamintų ir Ukrainoje. Ir Lietuvoje buvo gaminami žaislai, bet nedaug žaislų, karnavalinės kaukės, kurias matom vat, virš mūsų ekspozicijos lentynų, irgi yra Lietuvoje gamintos. Taip pat yra ir iš Vokietijos atkeliavę žaislai, net ir iš demokratinės Vokietijos, kurios jau pavadinimo tokio nėra. Galim pasidžiaugti, kad žmonės patys dovanoja. Jau atvažiuodami į muziejų atveža dovanas, jie žino, kur važiuoja ir džiaugiasi padovanoja mums muziejui. Pasak Violetos Karklydės, kolekcininkai vertina iki 1967 metų pagamintus žaisliukus. Vėliau buvo pradėta masinė jų gamyba, o tie nėra tokie šilti, kaip rankų darbo senoviniai. Tiesa, ir vėliau pagamintų sovietinių eglutės žaisliukų galima aptikti vis rečiau. Nemažai jų jau sudužė ar šeimininkų išmesti kaip atsibodė. Tačiau muziejaus įkūrėja džiaugiasi, kad tokių, kurie juos išmeta, vis mažiau. O jeigu visgi išmeta, žaisliukai vis tiek atranda kelią į muziejų. Štai visai neseniai tokia vertinga kolekcija atkeliavo tiesiai iš šiukšlyno. Mane labai nustebino ir kartu labai pradžiugino, nes padovanojo vertingų eglutės žaisliukų ir atributikas. Vienas darbuotojas dirbantis Panevėžio regioniniam šiukšlyno tai centre. Tai mums labai buvo smagu ir džiugu, kad žmogus nepasinaudojo tą progą, kad visiškai sunaikino juos arba, sakykim, pats sau pasiėmė, o tiesiog suprato ir tokį žestą gražų padarė mūsų muziejai. Analogų Miežiškių muziejai nėra ne tik Lietuvoje, bet nei kitose Baltijos šalyse. Kalėdų dvasę skleidžiančių muziejų galima aptikti Vokietijoje, o jų turtingiausia Rusija.